Sveiki mano kanalą ir šiandieną su jumis noriu pasidalinti kitokiu video, tai Primarko holą, nes pastebėjau, kad iš tikro labai labai daugam patiko mano ten vaikų toksai, kaip ir galima sakyti holas, bet iš tikrųjų ten buvo challenges toksai iš 10 svarų, tai labai daug kas žiūrėjo ir labai daug komentarų susilaukiau ir žinučių ir daugiau įdėjau į Instagram stories, ar norėtumėt Primarko holo, ar kaip aš susiruošiu. Ir tai dauguma iš tikro prabalsavo, man atrodo, kaip susiruošti, bet dėl to, kad nuėjau į Primarką, tai pagalvojau, kad padarysiu dabar Primarko holą, o gal ateityje dar padarysiu pasiruošk su manimi kažkokį tai tokį panašą video. Todėl Primarke buvau prieš savaitę, tai šitas maišas pas mane jau stovi gal savaitę laiko, nes niekaip neprisiruošiu nufilmuoti jo, nežinau, tiesiog nebuvo jokio laiko man visai ir nebuvo, man atrodo, noro tokio. Na, bet dabar esu pasiruošusi ir noriu pasidalinti, ką nusipirkau Primarke. Ir jeigu jums šitokia video patinka, nepamirškite po video paspausti like, prenumeruoti mano kanalą ir palikti komentarų, kokį video norėtumėte matyti kitą kartą. Todėl einame tiesiai į mano Primarko holą. Tai aš pati iš tikro žiūriu labai daug YouTube video, kur merginos daro Primarko holą ir labai labai daug iš tikro anglių youtuberių ir ne tik anglių daro Primarko tenais makijažą ir taip toliau, tai aš pagalvojau, kad nuėsiu į makijažo skyrių ir pasižiūrėsiu, ką jie gero turi. Tai aš pasirinkau šitą tušą ir kuriuo esu iš tikro dabar pasidažiusi, taip atrodo. Tai taip atrodo šitas tušas ir parašyta False Lash Effect. Ir jisai turi štai tokį iš tikro tokį didelį šepetėlį, storą iš tikro, galima sakyti. Tai man labai labai patinka storas šepetėlis, tai dėl to aš ir šitą pasirinkau ir galvojau, gal išbandysiu ir žiūrėsim kaip tiks, nes mano tušas jau baigėsi, kurį aš naudoju. Tai iš tikro šitas tušas yra žiauri, žiauri geras ir jisai kainavo, man atrodo, tik tai 2 svarus ir aš esu su juo dabar pasidažiusi ir man iš tikro labai labai patinka. Taip pat noriu pasidalinti dar šituo atradimu savo irgi, tai yra 3 viename ir tai yra ant tokių šešėliai, pieštukas, kaip nori tai pavadink, tai yra šitam gale toksai kaip pieštukas ir man spalva jo yra žiauri, žiauri gera ir atitinka mano ant tokius šitą spalvą ir kas labiausia man patinka, tai kad šitie iš tikro atrodysi toksai kaip peštukas, gėlinis peštukas, bet iš tikro kaip pasidažai ant, pavyzdžiui, antakio ar dar kažkur ir naudoji šitą kitą galą, va tokį va šepetuką, tai pasidaro atrodo kaip tokie šešėliai iš tikro, tai labai labai fainas dalykas, irgi kainavo tik 2 svarai ir dabar tikrai neiškeisiu į nieką, eisiu į Primarką ir visada jį pirksiu ir pas mane spalva yra tabako, tai mano va čia nais spalva yra parašyta, šitokia spalva. Toliau, vienu žodžiu, tiesiog klausiu iš maišo, ką nusipirkau ir tiesiog jums rodysiu. Tai toliau yra tokios timpos, jos žiauri, žiauri geros kokybės yra, jos labai tamprios ir kas svarbiausia, kas man labai labai patinka, kad jos nepersišviečia ir dažniausiai visos Primarko timpos dažniausiai persišviečia ir dėl to aš niekada nieko neperku iš Primarko, ten timpų, pavyzdžiui, kokiu nors, nes, nu, labai prasta kokybė ir tiesiog neapsimoka. Ir šitos man kainavo 3 svarus, jos buvo ant išpardavimo, tai labai labai pasisekė. Tai aš jau jas buvau užsidėjus ir man, nu, tiesiog žiauri, žiauri gerai atrodo ir tokios tamprios ir, nu, labai labai gražios ir mano stilius. Tai vat. Toliau aš turiu, nusipirkau štai tokius džinsus, kuriuos jau savaitgalį buvau užsidėjus ir man jie žiauri, žiauri patinka, jie tokia iški paplėšyti yra ir čia galas toks yra irgi nuplėšyti tokia kaip ir nukirpta ir paplėšyta, tai jo toks galas neužbaigtas, tai labai labai fainus džinsai ir jie tokie aukštesnio elements, tai dėl to, kad aš turiu tokį dar mamytės pilvuką, tai man labai super ir nesimato jo. Ir mano išmira 10 yra. Ir šitie džinsai kainavo 13 svarų, tai manau, kad tikrai
tikrai buvo verta, nes jie labai geros kokybės ir labai labai gražiai atrodo. Įdėsiu čia kur nors nuotrauką, kaip aš su jais atrodo, ir be to, jeigu mes sekate mane Instagram'e, jau matėte turbūt. Tai ja, mano mėgstamiausi džinsai, kuriuos iš tikro pirmą kartą užsidėjau po metų laiko, nes neštumo metu jokių džinsų nenešiočiau ir po neštumo taip pat ne, nes niekaip negalėjau užsidėti nieko. Už savo tašę turiu tokį va kalendorių, galima sakyti, ir aš jį padėsiu pas save į vaikų kambarį, tiesiog jau pas mane netgi data yra padaryta, 5 lapkričio, ir man atrodo, kad labai labai gražu yra ir labai gražiai atrodys jų kambarė, todėl aš jį nusipirkau ir jisai kainavo 5 svarus man. Ir tikrai man labai patinka balta ir rožinė tik su mano vaikų kambaryje ir labai gražiai atrodys. Toliau nupirkau savo mergaitį štai va tokius va marškinukus, jeigu galima sakyti, su va tokiais va, kaip jie vadinasi dabar, aš net nežinau, ančiukai, ne ančiukai, nu, žodžiu, bet toks filmukas, multikas yra, ir aš atsimenu mažesnį, jo žiūrėdavau visada, tai va tokia va bliskutė, ir šitokia žalia. Ir man kainavo už tuos du pakus 6 svarai, tai manau, ai jo, iš Disney'aus, tai va, Disney šitie yra. Tai man labai labai fainas ir medžiaga tokia, kokybė labai faina yra ir nebrangus 2-6 svarus, tai kodėlgi ne. Ir mėnesis aš paėmau nuo 6 iki 9, nes mane mergaitė iš tikro labai labai jau tokia didesnė ir jinai labai greitai auga. Toliau savo tašytį turiu, aišku, čia jau išsiardė viskas. Toliau štai va tokie va toksai va tokie kaip ir marškinukai, ne marškinukai, gal nežinau, irgi tokie blizoniukai mano berniukui, ir šitie du, man atrodo, jo, šitie du man kainavo 2 svarus, įsivaizduojat, tai irgi koksai atradimas, ir man labai labai patinka spalvos ir kokybė labai irgi tokia gera, šauni. Toliau šitokie marškiniai, čia aišku ne man, aš jau broliu nupirkau šitos marškinius, tai siūsiu Lietuvą, ir jie kainavo tik tai 3 svarus ir visai neblogo kokybė, ir man patinka spalva, tokia visa stiloviški, nežinau, ar toks žodis yra, vienu žodžiu, labai gerai atrodo, ir jo, tai man atrodo, kad jam tiks ir bus labai labai gerai eiti mokyklą ar dar kažkur. Ir toliau aš savo sesijai taip pat nupirkau tokį megztinį su Disney'u tuosu, ir vėl pamiršau, kaip jie vadinasi, man parašykit, kaip jie vadinasi apačioje tarp komentarų, nes aš tikrai nežinau. Ir šitas megztinis man kainavo 3 svarai, tai toksai va megztinukas, irgi toksai fainčiai iš tikrųjų yra, tai savo brolį ją nupirkau, tai va tokios va kelnes. Man labai patinka šita detalė čia, tokie užrašai. Ir iš tikro kokybė visai yra nebloga, tokia pižaminė, tai tokios kelnes. Ir prie tų kelnių įveina štai toks va bliuzonas. Ir parašyta čia Amsterdam, man atrodo, jo, Amsterdam. Ir čia ant šono irgi ta pati tokia detalė yra. Ir jo, ir šita man pižamo kainavo 7 svarai rašo, bet aš 7 svarų nemokėjau tikrai, nes jinai buvo. Tai šitą man pižamą kainavo 3 svarus, tai irgi labai labai super kaina, o už kelnes ir tą kartu 3 svarai, tai labai labai apsimoka ir labai labai gražiai atrodo mano manimu. Kaip čia dabar pavadinti, laikiklį žvakį mažiau čitų, tai labai labai gražiai, man labai labai gražiai atrodo, tokia rožinė su balta, ir man rožinė spalva dabar labai labai patinka, ir aš ją namuose visur beveik, galima sakyti, bandau priderinti. Ir šitas kainavo tik tai 1 svarą, tai man koksai atradimas buvo, tai tikrai tikrai pasiėmiau, kai pamačiau, nes man labai labai patiko. Ir šita žvakidė eis į tada dar iš pirmarko nusipirkau štai tokius va diffuserius. Kažkas man rašė tarp seno video, kad jie tipo vadinami kvepalai, bet mano manimu, kaip jie gali būti. Kažkaip vis tiek keistai skamba kvepalai, nežinau, man atrodo, kad tie kvepalai, kur kišiai yra zeta, tai jas yra kvepalai, bet šitie man, aš vis tiek juos vadinsiu diffuseriais. Tai tokie va
du difuzeriai, kurie kainavo po svarą, tai labai labai irgi super kaina. Ir vienas yra su lili ir medum tokiu kvapu, o kitas yra su vanila. Tai vanilinis toks kvapas, tai manau, kad skaniai turėtų abu kvepėti, dar nesu išpakausi, tai šiandieną jau galėsiu išpakuoti ir padėti namuose kažkur tai. Na, jeigu jums šitokie video patinka, Primarko holai, tai parašykite tarp komentarų arba tiesiog paspauskite laiką ir aš iš karto žinosiu, kad jums jie patinka ir aš padarysiu tokių video daugiau, bent jau pagalvau, kad galėčiau padaryti vieną kartą į mėnesį tokį kaip Primarko holą. Ir tiesiog parodyti, ką nusipirkau ir kas gero yra Primarke. Ačiū, kad vėl užsukate į mano kanalą ir tiesiog šiandieną noriu jums jau atsisveikinti. Toks trumpas video iš tikro, bet tiek tik tai nusipirkau iš Primarko, nieko daug neišleidau pinigų. Man atrodo, išleidau tik tai apie... Išleidau 59 svarus. Tai manau, kad čia visai yra normalu už tiek, kiek aš jums parodžiau. Ir jo, tiesiog... Ačiū, kad žiūrėjote ir pasimatysime kitą kartą. Iki!